užteko, sakykim, jėgų dviem keliniam. Trečią, ketvirtą kėlinį kritom į duobę ir padarėm labai daug klaidų, kuo varžovai pasinaudojo ir mus nubaudė. Džermeinas Lava šiandien žaidėjo pozicijoje, daug žaidė, kaip jo pasirodymą galima vertinti? Na, blogai, septynios klaidos žaidėjo iš tikrųjų daug, labai, sakykim, tos kontrolės rungtynių tikrai pritrūko ir jo, sakykim, to tokio šaltakraujiškumo ir sprendimų prieėmimo, tai, sakykim, čia gal iš žaidėjo pozicija daugiau, ne jo pozicija yra, jis daugiau atakuojantis gynės, bet yra taip, kaip yra. Šiandien atrodo ir metikų pritrūko, varžovai gerai gynėsi, ar tiesiog nepavyko padaryti? Na, paprasčiausiai mes nedėjom iki metimo fazės, mus atkirsdavo ir neleisdavo derinio padaryti iki galo, tai, bet kaip aš sakau, tai turbūt ir fizinių jėgų trūkumas, o, sakykim, suolas dar šiai dienai tikrai nėra pasiruošęs mum realiai padėti. Petrukonis atrodo neblogai atstovėjo, ypatingai prieš Gordoną, tikrai vargo Gordonas, kaip bent jį gal galima iškirti čia. Taip, Karolis kovėsi, bet kaip ir sakau, tai žaidžiam praktiškai dabar kas antrą dieną ir tokios, sakykim, fizinės jėgos apart Karolio mes negalim atstovėti su aukštai žmonėm, tai kiek jis turėjo, jeigu tie kovėsi, o po to jau pralaimėjom ir atšokusius kamuolius ir sakykim, tas pats Jusikas ir Gudaitis jautėsi jaukiai po mūsų krepšių. Sakot, jeigu užteko dviem kelniams, bet atkarpa buvo 0-17 dar nuo pirmo kelnio pabaigos iki antro vidurio. Kas to atkarpojasi? Na, tai kaip sakiau, pametėm kontrolę varžybų. Iš tikrųjų, Lietuvos rytas pradėjo agresyviai gintis, pradėjo mus spaust nuo pirmų metrų ir paprasčiausiai neišpildydavom kokybiškai gerai. Nedaidavom iki metimo, sakykime.